Na, treneri, pergalė, kaip rungtynės? Nu, rungtynės visai neblogos, mes turėjom pakankamai darbingą savaitę ir tai davė vaisių ir šiandien atrodėm pakankamai neblogai, bet dar yra kai kurių dalykų, kuriuos galima būtų išimti, kai kurių klaidelių gynyboje. Mums dar šiek tiek trūksta susikalbėjimo, bet aš galvoju, kad tai išsprendžiama. Bendrai paėmus, tai vyrai atidavė širdį, dirbo ir daugiau nieko negali prašyti. Palangai fatališkai nekrydo tritaškį, ar čia gera jūsų komandos gynyba, ar tiesiog jiems buvo prasta diena? Nu, mes paprasčiausiai pasirinkom tokią strategiją, kad iš arčiau dengti mažus žaidėjus, to pasiekoje dideli žaidėjai Palangos neblogai sužaidė. Bertašius įmetė 23 taškus, Grynas įmetė 17, tai kažką turėjom aukoti, bet tai davė mums vaisių, pavyko sustabdinti mažiukus. Žinom, kad trūksta Remino labai, kai jis grįžt sustiprins komandą, tai mes tom ir pasinaudojom. Esat viena iš pirmaujančių komandų lygoje, rytoj laukia galima skaityti akistatą su panašaus lygio komanda Šilutė. Kažkokių priešnodžių Šilutė ieškosit? Šilutė labai neblogą žaidimą demonstruoja šį sezoną ir paprasčiausiai eisim ir kausimės. Aš galvoju, kad laimės tą komandą, kuri labiau norės rytoj. Pergalė atrodo pakankamai nesunkiai žvelgiant į rezultatą, nors rungtynės nebuvo tokios lengvos turbūt. Jo, aišku, visi, kas matė rungtynės, tai matė, kad trečiam kelny, gal antroji pusė, tas persilaužimas įvyko, kada mūsų aukšti labai prisijungė ir padėjo komandai. Tai vat, jie, manau, ir buvo didžiausias tas lūžis, kuris padėjo. Pats buvai rezultatyviausias komandos žaidėjas, atsikėlęs iš lovas, jutai, kad gali būti šiandien ta gera diena, kai gerai pakrys. Nu, šiaip, žinai, pažiūrėjau statistiką, man atrodo, nėra toks geras pataikymas, koks galėtų būti. Tai vat, bet tai nežinau, kaip sako, kiekviena komanda turi savo derinius, turi žmonės, ant kurių statų tos derinius. Tai vat, šiandien ant manęs daug komandą žaidė, tai vat, dėl jų taškų kažkiek įmečiau. Pagal tritaškius esat pirma komanda lygoje, Palanga antra, tačiau Palangai visiškai. Šiandien šis epizodo rodiklis nesisekė, čia gera gynyba ar tiesiog bloga diena jam? Nu, sunku pasakyti, mūsų aukštas stepautindavo mažų žmonės, jeigu žaisdavo pick and roll'ą, o jie daugiau stengdavosi į baudos aikštelį įmesti. O kadangi rotacija mūsų pagerėjo, tai tada, nu, šiek tiek aišku, gal trūko jam ir pataikymą. Rytoj rungtynės su Šilute mintis tik vienas turbūt, ne? Revanšas.